Labadiena, su jumis kanalas Tarao Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus rūnų magijos ritualas santykių problemams spręsti. Ir jūs, ponia, užsakėte šį ritualą, nes jūsų santykiuose iškilo krizė ir ją reikia spręsti. Rūnų formulė sudaryta taip, kad santykiai atsigautų, kad santykiai judėtų, auktų, kad santykiai pasikeistų ir jie būtų kitokie negu yra dabar ir kad tam būtų priimtas geriausias sprendimas ir to prašau Rūnų ir Dievo Odino surasti pati geriausią sprendimą jūsų, sprendimą jūsų santykių situacijoje. Už tai bus atsakinga Rūna Ansūs. Taip pat runo sudarytos taip, runo formulė sudaryta taip, sukombinuota, kad tai, kas buvo pasėta kažkada, vis dar būtų kaip gyvas daigelis, kuris pagaliau pajudės, laistomas ir šildomas už vandenės sakingą runo lagus. Žinoma, jinai čia yra. Ir ne viena galima išžiūrėti ir kitus jos išsidėstimus. Taip pat runa atsakinga solar, saulės runa, tai šiluma, kuri šildo meilės daigus, kad jie vėl atsigautų. Runa jie yra. Štai. jinai atsakinga už galutinį derlių, kad mažas daigelis išauktų į didelį meilės medį ir perspektyvoje būtų užprogramuotas duoti vaisių. Taigi visa rūnų formulė sudaryta tuo principu, kad santykiai judėtų bet kuriuo atveju pirmin ir nemerdėtų vienoje vietoje kad būtų atrasti sprendimai tokie, kokie yra įmanomi, galimi, optimaliausi šiandien, šiandien susidariusioj santykių situacijoje. Kad jie būtų atrasti patys geriausi, kokie būtų geriausi jums, jums asmeniškai ir jūsų porai. Prašau rūnų veikti kuo ilgiau, tiek, kiek reikės laiko skirti situacijų, Formavimui, kad užsakymas pildytųsi kuo greičiau, kuo optimaliau. Ir kiek reikės laiko, tiek rūnos formuotų įvairias situacijas teigiamam santykių pokyčiui. Tegu Dievas hodinas ir rūnos, padeda jūsų porai, pagaliau apsispręsti, kaip judėti, kad tai būtų teigiamas sprendimas ir geriausias sprendimas abiems. Koks rezultatas bebūtų, tegus jis būna į naudą, į gėrį, į ramybę, pusiausvyrą ir pagaliau sprendimo galutinio prieimimą kad neliktų abejonių, nerimo, ašarų, nesusipratimo, nesusitarimo. Kad ryšys nenutrūktų, kad aistra atsinaujintų vis didėtų. Kad abu vienas kitą išgirstumėt, suprastumėt ir susitartumėt. Baigdama, prašau Dievo Odino pagalbos, garbėjam, prašau Rūnas veikti be pakinkimo man jums ir jūsų artimiesiems ir visiems geros valios žmonėms. Linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų. Ir su jumis buvo kanalas Taro Akis.